Tai sveiki visi, šiandien toliau tęsiam neredaguotų pokalbius, toliau pagal planą einam per šio mėnesio epizodus ir šiandien turim Vaidą Navicką. Sveiki, Vaidai! Sveiki, Edvinai. Tai pokalbis buvo anonsuotas labai smagiu pavadinimu, Facebook'e susilaukė laikų, kalba eina apie LSDP skrodimą. Matyt, reiktų pridurti, kad kalbėsim ne tik apie LSDP, bet ir apie socialdemokratiją in general ir socialdemokratus, kad nebūtų įsižeidusių žodžių socialdemokratų, kurie galvoja, kad mes čia kalbam tik apie partiją. Tai va, tai Vaidai, pats paminėjai, kad šitą pokalbį būtų galima pavadinti exit interviu. Tai prašau, papasakok, kaip pats jauti, ką mes turėtume iš to pokalbio papasakoti. Tai aš galvoju, kad kaip esu Amerikoje porą kartų metęs darbus ir nueini pasikalbėti su žmogiškaisiais ištekliais, ir tai vadinasi exit interview, lietuviškai turbūt kažkoks išeitinis pokalbis, nežinau, ar tai yra daroma Lietuvoje, bet iš ta prasme, kodėl, kas ten vyko, kodėl atsitiko tai, kas atsitiko, tai man toks buvo. Atrodė, kad taip reikėtų vadinti, o tas skrodimas, tai irgi neoriginalus čia mano pavadinimas. 2012 metais, kai Mitt Romney pralošė Obamai rinkimus, tai užsisakė JAF respublikonai studiją, kodėl jiems nepasisekė ir ką reikėtų kitaip daryti ateityje. Ir vadinosi tai skrodimas, tai už tai dabar darome LSDP skrodimą. Aš daugiau kalbu apie būtent partiją pačią. Reikėtų tą skirtį įvesti, kad LSDP nebūtinai yra socialdemokratija. Gali socialdemokratija būti kitur, nebūtinai turi sutapti tie du dalykai. Tai aš būtent apie LSDP galbūt daugiau kalbėsiu. Tai pradėkim gal tada nuo tokių pragmatinių dalykų. Žmonės labai mėgsta, vat, teko matyti vieno socialdemokratų partijos nario, žodžiu, tokius teiginius, kad va, Navickas metė 12 tūkstančių eurų, žodžiu, nepataikė, pralaimėjo, dabar lieja savo pyktį ant partijos. Tai Vaidai, kaip čia dabar yra, žodžiu, ar tikrai liejat pyktį? Ne, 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 ne. Tai čia pirmiausia, aš lieju didelę meilę partijai dabar su jumis ar kaip čia kalbėdamas, nes aš noriu padėti. Ta prasme, aš ten investavau 1,5 metų savo gyvenimo, esu labai kaltas, kad nepasisekė, sužaidžiau, kaip man geriausiai išėjo. Aš manau, kad jeigu dalyvauji rinkimuose, tai reikia dalyvauti rimtai. Jeigu gali finansuoti kampaniją, tai ją reikėtų finansuoti. Kai Paluckas pralaimėjo Pauliai Kuzmickienei Žirmūnuose, jei teisingai prisimenu, buvo ištaškyta 30 tūkstančių partijos pinigų. Tai aš partijos pinigų negavau nei cento, visi pinigėliai išleisti yra mano, o kaip efektyviai jie buvo išleisti ar dar ką, tai čia man ir mano komandai vertinti, bet aš nesakau, kad kažkaip tai man pasisekė, ar būtų pasisekę, ar dar kas nors yra kaip yra, ir tai aš tai 100% pripažįstu. Tai tada pabandykim gal nuo tai plačiau, kokia yra ta trajektorija socialdemokratų partijos, nes vadovas kalba, kad įvyko apsivalymas, jėgos buvo mobilizuotos, žodžiu, idėjiškai nauja partija, ta prasme, atsinaujinus, eina į viešumą ir kaip tai ir sako, kad džiaugiasi rezultatais. Kaip čia iš tikrųjų yra, kokia ta trajektorija ir kaip tai vertinti? Nu, man labai sunku matyti kažką tai teigiamo tuose rezultatuose. Aš maniau, ta prasme, jeigu buvo supratimas, kad Lietuvoje yra dvi pagrindinės partijos, sakykime, socialdemokratai ir konservatoriai, ir švytuoklė juda tarp konservatorių ir socialdemokratų, tai valstiečiai žalieji tą viską yra sujaukę ir man atrodo, LSDP dabar yra tokia satelitinė partija valstiečiams žaliesiems. Aš nemanau, kad šitų rinkimų baigtį galima kažkaip kitaip interpretuoti. Dabar, kodėl tai įvyko, tai visi turės savo teorijų.
Ir aš tikrai nesiimsiu kritikuoti, aš tik tai galiu pasakyti, pažiūrim į rezultatus, nepaėjo. Ir dabar esminis klausimas yra, ką daryti, ką reikėtų daryti, ar kaip kas bus daroma. Ir aš kalbuosi čia iš meilės žmonėm, kurie tuo užsiima, nes aš nenoriu, kad būtų kad nauji atnaujintojai tos partijos darytų tokias klaidas, kaip galbūt aš dariau. Tai todėl, man atrodo, yra svarbu tą skrodimą pasidaryti be jokio pykčio. Čia yra mano teorija, mano žiūrėjimas iš tų 1,5 metų, kur aš ten praleidau. Bet aš tikrai nesiimsiu ten ko nors kaltinti, kad kažkas buvo galbūt ideologiškai ar dar kaip nors padaryta ne taip. Aš matau, kas ten galėjo būti daroma kitaip, jeigu prisimintume, pavyzdžiui, apklausas ten. Žmonės nori Lietuvos politikoje naujų veidų. Ir mes matome iš Laisvės partijos laimėjimo, kad pasirinko naujų veidų nemažai. Tai tų naujų veidų socialdemokratų partijoje nelabai buvo dešimtuke. Ten buvo, aš juos vadinu, partijos nomenklatūra, buvo partijos pirmininkas, atsakingas sekretorius ir esami Seimo nariai. Plius Lazut, kai pasitraukus, buvo Targamadzė. Tai manyčiau, galbūt klaidų buvo padaryta, bet jos buvo daugiau tokios struktūrinės klaidos, o ne ideologinės. Tai kadangi jau pradėjom nuo žodžių tokių kaip ir paieškų detalių, tai apie tuos naujus veidus kalbant. Pats vat paminėjai, kad nebuvo daug tų naujų veidų, tai ar jų nebuvo, ar jie nebuvo rodomi ir vat kaip atrodė LSDP pasirodymas viešuose debatuose, nes ten visur ėjo partijos pirmininkas, tarkim, vat pats minėjai, kad kaip ir buvo ta mintis, kad yra dvi partijos pagrindinės Lietuvoje, tarkim, ta kita partija per debatus rodė platesnį spektrą lyderių, nors irgi kai kurios nerodė, bet socialdemokratai išskirtinai visur siuntė Palucką ir tam tikrą, nu, sakykim, taip palaikančią komandą. Kaip pats vat vertini, kodėl nebuvo tiem naujiem veidam, kurių sąraše pas socialdemokratus buvo, galbūt jie buvo per žemai, čia toliau pakalbėsim, bet jų buvo, bet jie nebuvo pasitelkiami debatams. Tai akivaizdu, kad nebuvo pasitelkiami, aš tai nei karto nebuvau pakviestas į tuos debatus, nesakau, kad aš kažkoks čia su super žvaigždė, kurią reikėjo kviesti. Aš mačiau vieną kartą, Gudžinskas buvo nuėjęs į debatus, bet ten pasėdėjo ir nei karto mikrofono negavo pakalbėti. O daugiau tai aš mačiau būtent tuos daugiau žinomus veidus ir tai buvo strateginis sprendimas. Ta prasme, ką tu rodai kaip savo partijos veidą, tai yra strateginis komunikacijos sprendimas. Ir akivaizdžiai buvo padarytas sprendimas rodyti Palucką ir rodyti esamus Seimo narius. Tai man atrodo akivaizdu, kas koks buvo, kaip norėta sulošti. Tai gal tada dėl to pirmo dešimtuko pabandykim pasižiūrėti. Kas buvo pozicionuojama pirmam partijos dešimtuke? Ir galbūt yra kažkokių minčių, kodėl jis ten buvo pozicionuojama būtent va tai? Tai mano hipotezė yra, kad yra ta partija, žinoma, turi savo tokią inerciją. Ten yra žmonės, kurie joje yra daug laiko, kurie yra joje populiarūs. Juk prisiminkime, kaip tas dešimtukas yra sudaromas. Tai yra partijos nariai yra reitinguojami. Dabar aš ten neprisiminsiu, buvo kažkoks uždaras reitingavimas, paskui atviras reitingavimas, bet ten demokratijos yra. Ir partijos nariai, ar tai prijaučiantys, aš nelabai žinau, kas ten tuos narius reitingavo, juos taip išreitingavo. Ten yra dar kažkokių kvotų sistemų, kad ten lyčių lygybė būtų išlaikyta ir jaunimo kažkiek tai būtų įtraukta ten. Bet iš esmės tai yra toks partijos demokratinis procesas ir išeina kaip išeina. Partija yra didelė ir jinai tokia yra, nežinau, koks žodis geras būtų, bet toks establishment, tokia sena iš Brazausko laikų ateinanti partija ir tie nariai, turbūt, kurie reitinguoja, irgi yra daugumoje tokie nariai. Tai už tai nesakau, kad čia buvo kažkas tai antidemokratiško padaryta, aš tik tai noriu naujiems atnaujintojams pasakyti, kad
jums seksis turbūt taip, kaip Liutaurui Gudžinskui pasisekė, nes jisai neturėjo tiek daug įdirbio partijoje, nebuvo galbūt apvažiavęs visų skyrių ir visiems pasirodęs ir su visais išgėręs. Ir už tai programos ir vizijos rašytojas, kuris tikrai, tikrai įdėjo labai daug darbo į tą atnaujinimo projektą, jisai liko 55-as. Paskui matėme, dabar neprisimenu, jisai 28-ą vietą lyg tai pakilo po rinkiminio reitingavimo. Tai žinoma, visuomenė jį pripažįsta daug labiau negu partija pati pripažįsta. Bet jeigu esi LSDP narys, tai eini per tą procesą. O jeigu nesi partijos narys, tai nežinau, ar čia buvo vien šiems rinkimams, bet žmonės turėtų šitą dalyką žinoti ir manau galbūt Romas Lazutka pasitraukė iš sąrašo dėl šitos priežasties, kad partijos pirmininkas turi teisę įrašyti kažkiek tai nepartinių žmonių ten, kuris juos nori įrašyti. Tai Lazutka įrašė numeriu 5, Navicka įrašė numeriu 15, ten Drukteiniai, Čaplinska ir kitų žmonių irgi buvo, man atrodo, į 20-uką įrašyta. Tai tas partijos narių reitingavimas yra daugmaž demokratinis pagal apklausą narių ir statutą ir panašiai, o tas įrašymas toks mažiau demokratinis ir galbūt dėl to Romas Lazutka nenorėjo būti taip aukštai rašytas, nes tai perlipo per nemažos dalies partiečių galvas, patekdamas į 5-ą vietą. Tai dar prieš perinant gal prie to reitingavimo detaliau, yra toks dalykas kaip apklausos ir vat, kaip partijos lyderis bandė kažkaip tai savo viešumu pakilti apklausose, nes mes žinom, kad tarkim, kai tarp potencialių premjerų buvo matoma Blinkevičiūtė, ne Paluckas, gal čia visgi buvo kažkokia logika, kad partijos lyderį reikia pareklamuoti viškai stipriau. Tai akivaizdu, tai juk matėme iš tų viešų apklausų, kad premjero postas žmonės rinkosi iš esmės tarp Skvernelio ir Šimonytės ir tam top 10 dar buvo kelios pavardės ir kiek prisimenu, gal paskutiniai, gal ten ir atsirado Paluckas, bet visą vasarą tai tikrai jo ten nebuvo ir buvo iš socialdemokratų liktai Vilija Blinkevičiūtė pasirodydavo tam potencialių premjerų sąraše. Ir vėlgi komunikacinis strateginis sprendimas buvo Paluckui save pasireklamuoti, nes turbūt manė, kad nebūdamas Seimo nariu jisai yra mažiau matomas ir jeigu jisai bus daugiau matomas, tai bus didesnį, nežinau, bus labiau mėgiamas žmonių ir tada bus geriau išrinktas ir partijai pridės kažkokio tai teigiamo rezultato, bet matom, kad akivaizdžiai buvo priešingai, kad tas rodymas jis nelabai ką pridėjo ir netgi nebuvo sugebėta Utenoje laimėti rinkimų prieš konservatorių pupinį. Tai aš manau, kad dabar žiūrint į tai kaip tokį istorinį dalyką galima sakyti, tai va, buvo padarytas strateginis sprendimas ir jisai nepasiteisino, bet galėjo gal ir pasiteisinti, nežinau, tai ne, bet sakyčiau, buvo taip nuspręsta, kad rodyti daug Palucko ir daug esamų Seimo narių. Čia yra iš tikrųjų pakankamai fundamentalus klausimas, ar partijos vadovas, galbūt aptarsim biškį vėliau dar prie lyderystės šitą klausimą, ar partijos vadovas turi tapti populiarus per rinkimų proceso mėnesį, ar jis aplamai turi būti figūra, kuri konsoliduoja tam tikrą partijos elektoratą. Tai jau užsiminėt, kad su tuo reitingavimu partijos viduj buvo ne visai kas. 100 vietų berods galėjo perstumti, žodžiu, partijos pirmininkas tam tikras asmenybės. Kaip čia su demokratija ir socialdemokratija, ta prasme? Ne, nu tai aš nesakau, kad ten nebuvo, kad buvo ne kas ar dar kas nors su tuo reitingavimu, buvo kai buvo. Ir jeigu partija yra pasitvirtinusi tokį statutą, kad
taip yra reitinguojama ir tada tokios yra kvotos ir tada partijos pirmininkas gali pastumdyti žmonės sąraše. Tai jeigu tas statutas buvo patvirtintas partijos suvažiavimo, kur aš neturiu jokių abejonių, kad tas ir buvo patvirtinta, ar koks ten organas turėtų įtvirtinti, aš nelabai žinau. Bet jei toks statutas yra priimtas partijos, tai tada viskas yra demokratiška. Tai aš žinau, kad Tėvynės sąjunga irgi ten šiek tiek galėjo kažką tai pastumdyti. Ten gal biški daugiau apribojimų buvo, bet kiek žinau, tai Paluckas turėjo teisę pastumdyti žmonės 100 vietų. Tai arba vieną perkelti, pakelti 100 pozicijų, arba 2 po 50 ir panašiai. Tai pavyzdžiui, aš net nežinau, gal Gudžinskas dar žemiau buvo po reitingavimo ir gal jisai buvo kilsteltas, bet į dešimtuką, pavyzdžiui, jeigu Tėvynės sąjunga įsirašė Šiugždinienę, jei teisingai prisimenu, kuri rengė jų programą, tai Paluckas Gudžinsko neįsirašė į dešimtuką. Tai čia tik tai, ta prasme, kas yra svarbu partijai, ar ekspertai, ar smegenys yra svarbu, ar yra svarbu kiti dalykai. Ir buvo matyti svarbesnių dalykų, negu pakelti Gudžinską į top 10 ir išeikvoti beveik pusę savo gebėjimo kilstelti žmonės. Tai. Tarp kitko, yra ir kitas klausimas, ten visai prieš rinkimus iš partijos dešimtuko, netgi penketuko pasitraukė ekonomistas ir buvo pakeistas švietimo ekspertu. Gal čia trendas, o gal kažkas kito, tai kaip jūs pats vertinat, kodėl nebuvo ekonomisto vieta užleista ekonomistui. Aišku, čia gali nuskambėti pakankamai šališkai, nes mes vat kalbame su finansistu, kuris galbūt galėjo užimti. Bet kai... Ne, bet tai akivaizdu, tai atsilaisvino 5 vieta ir ne aš klausiu, bet kažkas paklausė, ar nenorėtų Navicką įrašyti į 5 vietą ir buvo nenorėta Targamadzė ir aš nesakau, kad Navickas būtų buvęs geresnis garvežys negu Targamadzė, turbūt ne. Tai aš nesakau, kad tai buvo blogas sprendimas, aš tik sakau, kad erdvė tam sprendimui buvo ir jisai buvo padarytas taip, kaip padarytas. Turbūt teisingai Targamadzė turbūt pritraukė daugiau balsų sąrašui, negu Navickas būtų pritraukęs 5 vietoj, bet buvo toksai sprendimas, jisai gal per porą minučių sužinojau, kad sprendimas yra, kad Navickas liks 15 vietoj. Testas buvo neigiamas. Bet tai vėlgi, tai yra rinkiminės strategijos, čia mes darom tokį daugiau skrodimą, kaip ir sakėm, negu žiūrėjimą į ateitį, bet tai buvo strateginiai sprendimai, ta prasme, ką tu rodai, pažiūrėkime pavyzdžiui, tą plakatą, kur ten buvo top 10 rodoma, tai ten, man atrodo, taip liūdnai atrodo, kaip globos namų kažkoks plakatas, kur žmonės vaikštynės į kampą pasistatė ir nubėgo fotografuotis. Tai jeigu, bet tai toks gal stabilumo, solidumo buvo įvaizdis rodant tuos žmonės, o Laisvės partija rodė jaunesnius veidus ir jiems galbūt geriau paėjo. Tai čia tikrai buvo strateginis sprendimas, rezultatus matome, ar dėl to buvo toks rezultatas, koks buvo, aš negaliu pasakyti, čia tikrai reikės politologams patyrinėti, kasgi ten įvyko ir kodėl. Nu, apie Laisvės partiją matyti neišsiplėskim, nes čia jau būtų atskira didelė tema. Ir aišku, keista, kaip iš socialdemokratinių vertybių žmogaus girdim tos kažkokį tokį teigiamą Laisvės partijos pristatymą, nes, kaip suprantame, ekonomikoje toli nuo socialdemokratijos. Bet vat, pakalbėkime apie ideologiją. Ši iš tikrųjų viena iš tokių fundamentalesnių ir įdomesnių temų. Viešoje erdvėje sklando nuomonė, kad rinkimai nepaėjo dėl ideologijos. Suprask, Lietuva turi specifinę kairę, neišsivyščiusią kažkokią, taip žiūrint vakarietiškai, kurie nesupranta kultūrinės kairės. Kaip va tas ideologijos aspektas atsiliepė rinkimam? Ar tikrai čia buvo ta problema? Ar, kaip pats sakot, veidai jauni? Pabandykime ideologiją pasižiūrėti. Kokiu čia yra jūsų minčių? Tai pirmiausia, ideologija yra tas dalykas, apie kurį
Lietuvos tie viešieji intelektualai labai mėgsta kalbėti. Ir jie čia gal, tai gal įvardinkim, kas tie viešieji intelektualai, nes ne, įdomu būtų, ką jūs ne, laikot. Aš čia ne mokslinė nuomonė, tik tai aš savo įspūdžius išsakau, jeigu pasiklausysim politologų, tai jie daugiau kalbės apie partijų programas, pavyzdžiui, negu ten apie partijų vidinius kažkokius tai reikalus, ar tai finansus, ar tai žmogiškuosius resursus, ar dar ką nors, ar organizaciją. Tai, man atrodo, politologai, ar ten Gintautas Mažeikis, pavyzdžiui, daug kalba dabar apie tai, kas atsitiko su LSDP, ir daugiausia kalba apie ideologiją. Ir tada turi hipotezių, tokių nepagrįstų hipotezių. Aš galėčiau išmesti dabar 5 ar 10 hipotezių, ką reikėtų daryti kitaip, bet kadangi esu verslo žmogus, tai žinau, kad ta hipotezė nelabai ko verta, reikia duomenų kažkokiu tai, kad parodytume, ar jinai yra gera hipotezė ar bloga. Tai jeigu kažkas yra padaręs apklausas arba laimėjęs rinkimus su kažkokia tai programa, kuri yra kitokia ir geresnė, tai tada ją gali rodyti, o jeigu ne, tai man atrodo išeina daug labai tuščio tokio kalbėjimo. Bet grįžtant prie tų ideologinių skirčių, tai visų pirma, kuo patinka Laisvės partija socialdemokratiškai nusiteikusiam žmogui, tai žinoma, dėl ekonominės politikos nepatinka, bet dėl vertybių ten žmogaus teisių viso to dalyko. Tai žinoma, kad patinka, nes tai yra lygiai tos pačios socialdemokratinės vertybės. O tas ideologinis ginčas, manau, kur jisai stumsis, tai man atrodo link daugiau radikalizmo, bent jau kaip pasiklausau Gintauto Mažeikio kalbančio, tai jam atrodo, kad trūksta partijoje radikalumo ir trūksta kažkokios tai kairės ekonomikos, tokio, nežinau, ar marksizmo, ar dar kažko, bet kad va čia yra klasiniai santykiai, kad viena kažkokia klasė engia kitą klasę ir panašiai. Tai man atrodo, žmonės, kurie neturi politinės patirties, o turi akademinę patirtį, jie mėgsta išmesti ten visokių hipotezių ir Ar tos hipotezės yra geros ar ne, tai rinkėjui spręsti, o ne akademikui, bet aš daugiau girdžiu tokio noro radikalėti. Bet jeigu aš teisingai suprantu, tai vat, tas radikalumas gal nelabai ir padėjo, kažkuria prasme, nes nu, rinkėjas Lietuvoje tai, ką socialdemokratai, tai, ką Laisvės partija vadina žmogaus teisėmis, jie nelabai šitą supranta. Galbūt kairioji ekonomika būtų suprantamesnis dalykas elektoratui, bet vėlgi, kaip ją pristatysi? Jeigu ją pristatysi per mokesčių didinimą, gali būti, kad statistinis pilietis, nu, jam šiurpas eina, nu, toks pagalvojus, kad mokesčiai didinami, jam reikia to platesnio paveikslo, kur jie bus panaudoti, o Lietuvoje yra gaita mintis, kad nu, jie gyvagys, ta prasme, tai jeigu mes sumokėsim daugiau mokesčių, jie bus perskirstyti, nu, bet nepasieks galutinio vartotojo. Tai ar galima kalbėti apie mokesčius ir taip laimėti rinkimus? Nes Paluckas pakankamai nuoširdžiai, kiek aš žiūrėjau debatų, kai jo klausdavo tokio kompromituojančio klausimą apie mokesčius, kiti ten mygdavo, kažką viniodavosi iš gaidžio, o jisai pakankamai aiškiai sakydavo, kad mes pakelsim mokesčius, mes socialdemokratai, ta prasme, kad jie kad būtų galima perskirstyti, kad būtų galima teikti daugiau viešųjų paslaugų ir panašiai. Tai vat kaip yra su ta ekonominė ideologija kairiaja ir žmogaus teisų ideologija? Ar tikrai Lietuvoje, nu, kaip jinai priimama yra? Va čia klausimas. Gal mes esam šiek tiek tokia kairė valstybė, tokia jūsų nelabai mėgstamo Lenkijos pavyzdžio, labiau ne skandinaviško. Tai irgi nemanau, ta prasme, aš tik tai galiu burti iš tų rezultatų, kuriuos mes matėme, nes aš jokių apklausų nesu matęs, aš nežinau, gal Jastramskis darė kažkokias tai ten išeitinės apklausas ir galbūt mes kažką daugiau sužinosime, bet aš abejoju, tai galima tik burti iš rezultatų. Tai jeigu socialdemokratai daugiamandatėje rinko tiek pat, kiek Laisvės partija, apie 9%, ten po kablelio kažkiek tai skyrėsi, bet daug maž po 9%, tai tada nežinau, kad kairioji kultūrinė tas rytis
buvo nepriimtina žmonėms, Laisvės partija surado tuos rinkėjus ir dėl ekonomikos irgi labai sunku pasakyti, nes vėlgi, ar čia buvo naujų veidų trūkumas, ar čia buvo bloga ekonominė politika, ar čia buvo bloga kultūrinė politika, visos tos yra geros hipotezės ir aš neturiu duomenų, kad galėčiau pasakyti, kad kuri iš tų hipotezių, ar gal visos trys yra teisingos. Man atrodo, platesnis klausimas ir aš labiau noriu žvelgti į ateitį, nes šitą dalyką įrašinėjame iš meilės žmonėms, kurie yra toje partijoje ir kad jiems kažkaip taip padėti žiūrėti į ateitį, tai reikia bandyti apsibrėžti, ar yra Lietuvoje kairysis elektoratas ir kaip jisai atrodo. Ten probėgšmiais iš apklausų, kiek aš esu matęs, tai galbūt yra, pavyzdžiui, kažkoks tai labiau patriotiškas kairysis rinkėjas, nežinau, galbūt, kur jam svarbu, ar jai lietuvybė yra svarbi, bet ir ta teisingesnė mokesčių sistema, labiau vakarietiška mokesčių sistema yra svarbi ir jie nėra priešiški žmogaus teisų klausimui. Tai galbūt yra tokia, aš dabar pasakysiu, mano modelis, bet čia blogas yra, nes pasakysiu, Sinn Féin Airijoje, ne Lenkijoje, bet tokia daugiau patriotinė kairioji partija, jinai irgi yra marginali ir čia yra blogas pavyzdys ir susijusi ten su visokiais terorizmais ir panašiai, tai aš tikrai nesiūlau to modelio, tik aš sakau, kad galbūt va kažkas tokio galbūt labiau patriotiško kairiojo būtų viena galimybė, bet vėlgi reikia eiti ir daryti apklausas ir giluminius pokalbius su žmonėmis ir bandyti užčiuopti, ar yra kairė, kur yra kairė, kas jai rūpi, kas jai nerūpi ir kaip ją reikėtų susirinkti kitą kartą. Bet jeigu bus grinai toksai lietuviško tipo be argumentų toks ginčijimasis, kad va, man atrodo, kad čia pralaimėjome dėl to, kad mes ten rėmėme žmogaus teisės ir aš tą jau girdžiu iš senbuvių partijoje. O jaunimas sakys, ne, mes per mažai tą darėme ir vėl bus toksai neproduktyvus rėkimas vienas ant kitų, kur reikėtų duomenų, kur reikėtų apklausų, kur reikėtų suprasti, kasgi tas Lietuvos rinkėjas yra. Jo, tai vėlgi dar kartą grįžtant prie tos paminėtos Laisvės partijos, 10, apie 10 procentų Laisvės partijai tai yra grandiozinis pasiekimas nuo nulio. Nu, negali sakyti nuo nulio, nes jie irgi ten tam tikrą substratą atsinešė, bet kokiu atveju. O socialdemokratam toks pasiekimas kaip viena iš dviejų didžiausių partijų sukelia visai kitokį vertinimą, tuo labiau dar pabuvimo opozicijoje. Tai neadekvatu būtų sakyti, kad vat, tas 10 procentų yra to lygus emociškai matytam potencialiam rinkėjui. Kodėl provincijoje ir kas provincijoje vat, subalsavo už socialdemokratus ir už Laisvės partiją, matyt, visiškai skirtingos kategorijos. Ir tarp kitko yra čia ta, vat, sakym, tai potėmė, kurią galim paliesti miestas kaimas. Daugumagi tų, kurie, ne tai, kad dauguma, absoliučiai matyti visi dešimtuko nariai, gal aš klystu, gal kuris nors vienas ir ne, buvo išrinkti tų kaimo balsų. Nes tie, kurie praėjo vienmandatėse, tie vienmandatininkai, jie buvo gerokai žemiau ir jie nieko nepakėlė. Ta prasme, tai, tik sakom, niekam neatlaisvino vietos. Tai kas išrinko dabartinę socialdemokratų frakciją į Seimą, provinciją? Kaip čia yra? Taip. Pirmiausia, norėjau dar apie Laisvės partiją vieną dalyką pasakyti. Kaip esu verslo žmogus, tai man tokie dalykai kaip prekės ženklas yra labai svarbus. Koks yra socialdemokratų partijos prekės ženklo emocinis turinys? Nes taip rinkėjai kažkiek tai turi racionalumo, bet labai daug to sprendimo yra emocija. Ir emocinis turinys, nes aš daug ten kalbėjausi su žmonėmis Pilaitėje ir Karoliniškėse, tai manau, labai daug to turinio yra neigiamas. Tai yra visų pirma Andriukaičio sprendimas susijungti su buvusiais komunistais. Tai aš labai dažnai buvau apšauktas komunistu.
Tai vėlgi, aš Laisvės partija galbūt dėl savo naujumo nebuvo žinoma, bet kai tu nesi žinomas, tai tu taip pradedi nuo nulio. O aš su socialdemokratų partijos tuo bagažu pradėdavau nuo neigiamo, nuo minuso. Tai ta komunistinė praeitis ir tai, kad jie savo rinkiminių pažadų yra labai daug kartų netesėję, tai prisiminkime Butkevičiaus darbo kodeksą, kur, man atrodo, dėl to jie buvo paskui išmesti 2016 metais iš valdžios. Ar ten Sysas, jau nežinau kiek dešimtmečių, kalba apie progresinius mokesčius ir niekada jie nėra socialdemokratų įvesti. Tai yra dar tas, aš jumis kažkada norėjau pasitikėti, bet negaliu pasitikėti, nes jūs netesėjote savo pažadų. Tai ta emocinė ar tas turinys prekės ženklo, man atrodo, yra neigiamas socialdemokratų ir tiems žmonėms, kurie nori dabar jungtis prie tos partijos ir ją keisti ir kažkaip tai jai padėti laimėti, tai žinokite, kad jūs pradedate nuo minuso. Jeigu Laisvės partija ateina nauja ir šviežia, pradeda galbūt nuo nulio, tai jūs pradėsite nuo minuso. Ir klausimas tada, ar negeriau pradėti kažkur kitur? Ar jūs irgi norite, kaip aš bandžiau išlipti iš to komunizmo ir netesėtų pažadų duobės, vien kad būčiau nulio? Tai čia vienas toks pastebėjimas. Ir dabar atsiprašau, užmiršau antrą jūsų klausimo dalį. Ne, tai klausimas iš tikrųjų buvo toks atviras čia. Bet to, bet... Apie rajonų, jo, apie jo, rajonų apie balsus. Rajonų balsus jo. Ir jais išrenkamus. Jo. Ne, tai dabar kas buvo įdomu, nes aš ten pakilau iš 15 į 14 vietą galutiniam rezultate. Ir iš tų, tada buvo antras turas, tai aš iš visko buvau iškritęs, bet tada žiūrėjau, kas ten darysis. Ir iš tų 13 žmonių virš manęs tik tai du buvo antruose turuose vienmandatėse. Tai Paluckas Utenoje ir Popovienė Raminta Raudondvario apygardoje. Ir jį vienintelė ir laimėjo. Nelaimėjo ir jinai. Nelaimėjo. Tai okay. Aš nepajudėjau visiškai iš to savo 14 vietos. Tai iš esmės, aš, ta prasme, žiūrint į rezultatus, aš nesakau, kad čia buvo toks planas, ar čia kažkas tai yra ideologiško ar dar kažko, bet žiūrint į rezultatus, buvo išrinkti žmonės per sąrašą, kurie nesugebėjo laimėti vienmandatės. Ir dabar, kame yra problema, man atrodo, partijai, jeigu jie išlaiko tą pačią nomenklatūrą viršuje. Tai rodo, kad čia yra žmonės, kurie, nežinau, ar instinkto, ar uoslės politinės neturi, bet jie nemoka laimėti. Ir tada taip jie gali vesti tą visą partiją, bet jeigu jie nemoka laimėti, tai kaip ta partija gali laimėti? Ta prasme, čia vėl galbūt iš mano gyvenimo Amerikoje ir versle ir panašiai, bet norisi rezultato. Tu tampi vadovu, todėl, kad tu parodėjai kažkokį tai gerą rezultatą. Tai kažkaip norėtųsi, kad žmonės sąrašo viršuje būtų parodę gerą rezultatą, bet jie to neparodė. Dabar, o kas juos išrenka, tai vėlgi anksčiau bent jau daug būdavo balsuojama už socialdemokratus rajonuose ir mažai miestuose. Bet vėlgi ir lauksime ten Jastramskio ar kokio kito politologo analizės, bet aš pažiūriu, kiek jie rinko Lietuvoje šį kartą 9%, ten 9,2 berods daugiamandatė. Ir kiek aš, mano apygardoje, kiek rinko. Tai apie 7 rinko Karoliniškėse Pilaitė. Ir aš tada nesakyčiau, kad palygint 7 ir 9, tai žinoma, kad mieste Vilniuje vis dar prasčiau negu Lietuvos vidurkis. Bet nėra taip, kad Lietuvoje jie rinktų 20 mieste 7. Ta prasme, man atrodo, tas Brazausko politinės mašinos, nežinau, postumis, dėl kurio Andriukaitis apjungė socialdemokratus su buvusiais komunistais, dėl to tos partinės mašinos, kuri padėdavo rajonuose rinkti balsus, su kuriais tada tie
neišrenkami nomenklatūros atstovai praeidavo per sąrašą. Man atrodo, tas rajoninis dalykas irgi galbūt yra žlugęs, kad nekilsteltų rajonai daugiau. Tai man irgi, galbūt gal čia irgi naujas reiškinys. Jeigu jūs nueitumėt pažiūrėti į VRK žemėlapį, tai apygardų lygmenį iš tų 71 ar 70, atleiskit, jeigu supainiau, bet berods yra 71 vienmandatė. Nei vienoje apygardoje socialdemokratai nebuvo pirmoji vietoje pagal daugiamandatės balsus. Nei vienoje apygardoje. Jeigu pažiūrėt į apylinkes, tai taip yra ten pora dešimčių apylinkių, Kauno rajonas, Suvalkija, ten kažkur aplinkų tenai Rokiškį, apie Tauragę šiek tiek ir dar keletoje vietų, kur yra apylinkių, kur buvo socialdemokratai pirmoji vietoje daugiamandatė. Bet man atrodo, tų tokių stiprių raudonų rajonų jau ir tų nelabai yra likę ir todėl rezultatai buvo tokie prasti. Čia ne vien todėl, kad nepaėjo miestai. Man atrodo, subirėjo jau galutinai ir ta brazauskinė politinė mašina rajonuose. Jo, tai matyt, galima teikti, kad išsisėmė politinė mašina, kuri iš tikrųjų buvo pakankamai idealizuojama anksčiau, kaip labai efektyvi. Tai šiek tiek jau palėtėm, bet matyt, galim pereiti daugiau prie to, kad jeigu nėra mašinos, turi kažkas kitas atsverti ir čia greičiausiai yra kalba apie lyderystę. Ir tą, žodžiu, kažkokią lyderystės krizę, kurią išgyvena socialdemokratai. Ar yra lyderystės krizė, pasak Vaido Navicko? Pirmiausia, gal tai paklauskim. Ne, nu, aš nežinau, ką aš galėčiau pasakyti ir tada padaryti išvadą, kad jos nėra. Nu, ta prasme, jeigu yra partijos pirmininkas, kuris paskutinius trejus rinkimus nesugebėjo laimėti, vienas iš tų pralaimėjimų, ir man atrodo, yra ganėtinai svarbu, nes rodo trajektoriją, kai buvo pralaimėta Vilniaus mero rinkimai. Ten ne tai, kad buvo pralaimėta, ten buvo, aš dar turiu statistiką, kurią ruošiausi kitam pokalbį su minimu asmeniu, tai merų rinkimuose buvo užimta paskutinė ir prieš paskutinė vieta, nusileidžiant Sinkevičiui, Tamošiūniniai, Kreiviui, žmonėm, kurie nu, anaip tol nėra jokie lyderiai savo partijose, žodžiu, tai va. Bet dar blogiau, per tuos rinkimus socialdemokratų nebeliko ten miesto taryboje. Savivaldybės lygmenyje Vilniuje socialdemokratų yra nulis. Ir man klausimas būtų, tai gerai, dabar panašiai įvyko Žirmūnuose, panašiai įvyko Utenoje. Ir klausimas, ar partijos rezultatas irgi nepriklausė nuo to, kaip sekėsi partijos lyderiui. Nes jeigu mes pažiūrėtume, kas dabar formuoja valdančiąją koaliciją, tai iš to trium moterato, kaip Šimonytė jį vadina, tai visos trys tos moterys, Armonaitė, Čmilytė, Nilsen ir Šimonytė, jos laimėjo apygardose. Ir Gabrielius Landsbergis taip pat laimėjo apygardoje. Čia prie moterų minit Gabrielių Landsbergį. Ne, aš tik tai miniu už tai, kad jisai yra lyg tai partijos pirmininkas. Tai ekvivalentiškai su Palucku būtų Gabrielius Landsbergis, o ne Ingrida Šimonytė. Bet vienu žodžiu, tie, kurie laimėjo apygardas savo dabar formuoja valdančią koaliciją, tai vėlgi aš nesu politologas, tik sakyčiau, tai va, žmonės, kurie moka laimėti, gali padėti savo partijai laimėti. O žmonės, kurie nesugeba laimėti, aš bijau, kad jie tempia partiją žemyn. Tą matėme Vilniuje, kai Paluckas kandidatavo į merus. Ir galbūt tą patį matėme šiuose rinkimuose. Dabar, bet kodėl taip yra, kodėl yra tokia lyderystės krizė partijoje? Už tai, kad tai yra, man atrodo, Paluckui palanku. Čia toks gal
aš neseniai žiūrėjau kažką tai apie Stalino laikus ir kaip ten jisai visokius savo karininkus išžudė prieš pat antrąjį pasaulinį karą. Čia jau stiprus kvepia stipriai. Tai man tokia mintis įsijungia, kad bet tai jeigu nėra kuo pakeisti silpno lyderio, ir aš tą skaičiau netgi žiniasklaidoje, kad va, būtų lengva Palucką, čia politologai kalba, čia ne Navickas kalba, būtų lengva tą Palucką nuversti, bet kuo jį pakeisime. Tai jeigu Paluckas neleidžia atsirasti kažkam, kuo jis galėtų būti pakeistas, tai tada jisai išlieka partijos pirmininku. Tai tada vėlgi, kadangi mes kalbame čia iš meilės tiem žmonėm, kurie ateis ir iš naujo bandys atnaujinti Lietuvos socialdemokratų partiją, tai jūs tą turėkite omenyje. Nes jeigu jums pasiseks, tai jūs būsite priešininkai esamai nomenklatūrai. Ir aš tikrai pasakysiu, jūs nomenklatūros neaplošite. Nes ten visokių statutinių niuansų jūs nežinosite, jūs ten yra visokių valdomųjų organų, prezidiumai, tarybos, ten suvažiavimai ir panašiai, dar kažkokį organą užmiršau paminėti. Bet naujam žmogui kažkaip tai išlaviruoti visą tą dalyką yra neįmanoma. Ir aš dar priminsiu, kad jeigu jūs stojate į partiją, tai jūs ten turite išbūti, jei teisingai prisimenu, 2 metus, prieš galėdami kandidatuoti į partijos pirmininkus. Tai jeigu kažkas ten sako, Navickai vietoj to, kad tu čia kritikuoji, stok į partiją ir ten kovok ir tapk partijos pirmininku, jeigu tu esi toks jau čia šaunuolis, tai ne, negaliu to daryti, nes pagal statutą aš dabar įstočiau, tai nieko aš porą metų ten negalėčiau padaryti. Tai čia tik noriu pasakyti naujiems atnaujintojams, kad turėkite visą tai omeny ir labai atsargiai tą žiūrėkite, nes statutiniai žaidimai tai yra politikos dalis. Ar tai Seime, ar tai, nežinau, JAV ten kokiam senate, ar dar kur nors, tai labai daug tų žaidimų yra žaidžiama ir naujam žmogui jie yra labai sudėtingi. Bet tai va čia per tas vienas toksai pagrindinis klausimas, kad sveikas organizmas, aš turiu meni, čia organizmas partija šiuo metu, turėtų iš vidaus užauginti lyderius, kurie jau žinotų ir statutinius niuansus ir turėtų tam tikrus suvokimą, tam tikrą apie tai, kokios srovės partijoje yra, turėtų kažkokį užnugarį. Nesveikas organizmas, matyt, nenori užsiauginti savo pamainos ir galvoja po manęs nors ir tvanas. Čiagi iš tikrųjų, nu, įsivaizduokim, bet kurį asmenį, kuris yra politikoje ir tasme, tu darai politinę karjerą, neišimtis ir Paluckas, ir tu pasieki tą jau, nu, Olimpo viršūnę. Ir kaip dabar pripažinti tą prasme, kad nepaeina su manim, nes, nu, tarkim, paminėjot va tas moteris tris. Tai tarkim Kubilius ten gal galima būtų sakyti užaugino šalia vat, stiprią lyderę, kažką panašaus galima kalbėti apie Šimašiaus ir Armonaitės tendemą, netgi Čimilytė Nilsen galima teikti, kad galbūt Gentvilo buvo ten proteguojama ar kitų žodžių bent jau nesmugdoma. Tai o socialdemokratai, ir čia matyt ne tik Palucko problema, čia ir prieš tai buvusių lyderių, jie kažkaip ten tarp savęs keisdavosi trofėjais, o šitagi ta jaunesnė karta, nes, nu, ten tiek Kirkilas, tiek Butkevičius, tiek Brazauskas, nu, galima sakyti, ta pati karta ten, tikrai. Tai kaip čia yra, žodžiu, kad ar tikrai socialdemokratai nori, kad po jų nors ir tvanas, kad jie neaugina viduje lyderių, kad yra tokie apsunkinimai, vat paminėjo ten 2 metai kažkokie, žodžiu, tai kaip pritraukti naują veidą. Nes Amerikoje partijos taip ir atsinaujina, ten vis kažkas ateina naujo, absorbuojama yra, iškeliama ir ten, nu, matyt, nėra tokių kvailų, tai, nu, nepasakysi respublikonų kokiai partijai, kaip pavyzdį, atėjusiam Trumpui, kad dabar tu 2 metus palauk, tada mes tave kelsim, žodžiu, kažkur. Tai lygiai tas pats, matyt, galiotų ir Barack Obamos atveju, kad, nu, nieks 2 metų nelaukė, žodžiu. Tai kur čia yra to šaknis, ar čia tikrai yra kažkoks klientelizmas, ar dar kažkas išsivystęs, kur yra tiesiog kažkas kito, negu noras laimėti politinės kovas. Bet tai, man atrodo, mes grįžtame prie to, nuo ko pradėjome. Tai kas buvo dešimtuke? Aš vadinu, nu, ta prasme, partijos nomenklatūra tai yra pirmininkas ir atsakingas sekretorius.
plus esami Seimo nariai. Ir jie toliau, nu, tie pirmininkas ir atsakingas sekretorius, kurie negalėjo kitaip patekti į Seimą, pateko per sąrašą. Ir tada žinoma, kad Seimo nariai norėjo ten būti, tam sąraše. O tai kaip gali kažką tai kitą įsileisti. Tai tada vien... Ir ypač, bet tai čia tokia dinamika, aš esu dirbęs versluose, kurie traukiasi. Ir jei pažiūrėtume į LSDP, tai tai yra partija, kuri traukiasi. Ten pralošia, skyla, ten mažėja jų ten mandatų skaičiai ir panašiai. Čia kaip kokia metalurgija arba angliakasyba išeina iš rinkos. Ne, na, tai jinai po truputį, bent jau tiek, kiek aš matau, jinai mažėja tą partiją. Ta prasme, jeigu jinai kažkada buvo didelė, kuri ten buvo viena iš dviejų pagrindinių partijų, tai dabar akivaizdžiai jinai nėra viena iš dviejų pagrindinių partijų. Jinai gal trečia, ketvirta, ar kur ten. Kažkur apie liberalų sąjūdžio dydį, dabar abi lygtai frakcijos turi apie 13 narių. Tai jinai susitraukia nuo didelės iki mažesnės. Ir aš tą dinamiką, politinę dinamiką organizacijos viduje, kai tai vyksta, aš tai esu matęs Amerikoje, privačiam sektoriuje, kompanijose, kurios traukiasi. Ir tai yra politinė kova dėl išgyvenimo. Ten nėra kažkokių tai šviesių ateities perspektyvų, kur va, aš čia pasikviesiu kažką tai, kuris man padės dar pasiekti kažką tai daugiau ateityje. Ne, ten yra... kova dėl būvio, nes jeigu per kitą ten atleidimų raundą arba tave atleis, arba dar kažką atleis ir tu kovoji dėl būvio, tai man atrodo struktūriškai, kodėl taip yra, čia nemanau, kad čia vien, nes man atrodo naujiems atnaujintojams galbūt atrodys, o čia pakeisime partijos lyderį ir pasikeis viskas. Ne, čia yra struktūrinių dalykų, kodėl aš sakau, kad nemanau, kad šita partija perlips 5% 24 metais, nes yra struktūrinių dalykų, kurie ten vyksta, kurie visai nėra specifiniai šitai partijai, kad besitraukianti organizacija, jinai turi tokią politinę dinamiką, jinai naujų žmonių nenori, nes seni žmonės yra įsikibę savo kėdžių iš paskutiniųjų ir nori jas išlaikyti. Tai manęs tai nestebina visai. Ir ypač jeigu esi silpnas pirmininkas, tai stipresnių žmonių apskritai nenori, kad būtų partijoje. Tai gal dar pasižiūrėkime į pačią kadrų politiką partijoje. Iš to, ką paminėjot, taip išeina, kad socialdemokratai net neturės iš ko sudaryti šešėlinę vyriausybę, kuri, ta prasme, sektų, žodžiu, pozicijos darbus ir siūlytų sprendimus, jeigu tie kadrai tokie silpni, pasak jūsų. Kaip čia yra su tais kadrais? Smegenų centrų kažkokiu. Man bus labai labai įdomu, nes aš skaičiau, kad Paluckas yra pažadėjęs turėti šešėlinę vyriausybę. Tai žiūrėsime, kas ten bus tie ekspertai. Bet tai, man atrodo, prieš rinkimus gal irgi ten buvo tas pat žadama. Aš atsimenu, kai mane ten nuvažiavom į Birštoną pasikalbėti su partiečiais, tai mane Paluckas pristatė, kaip va, jau finansų ministrą, tai jau turime. Tai buvo kažkokia tai noras kažkoks turėti šešėlinę vyriausybę, nes tada būtų įmanoma įtikinamiau komunikuoti, kad mes esame iš tiesų alternatyva valdantiesiems ir mes kažką darytume kitaip ir panašiai. Bet mano įspūdis būnant tos partijos ten, nu, viduje nesakyčiau, aš nesu narys, nebuvau narys, nepriklausiau ten jokioms taryboms ar prezidiumams ar dar kam nors. Bet ekspertų ten aš nelabai daug matau. Ekspertai daugiau savanoriavo, negu jie ten toj partijoje aktyviai dirba. Aš nežinau, iš ko jie sudarys. Pavyzdžiui, kas yra socialdemokratų ekspertas užsienio politikoje? Kas yra ten, nežinau, netgi ūkio ir ekonomikos, kaip Birutė Vėsaitė patapo ūkio ministrė, tai turbūt nelabai ką kitą galėjo jie ten paskirti, tai aš manau, kad ir tas matosi, nes aš kaip pasiklausau Gintauto Mažeikio, jisai sako, va, turėtų socialdemokratai daugiau domėtis ten kažkokiam tai ekonominiam temom ir užsakinėti tyrimus kažkokius, tai
Tai, o tai kas tie žmonės, kurie turi domėtis tom temom ir iš kokių pinigų jie turėtų užsisakinėti kažkokius tai tyrimus, apie ką jūs kalbate? Karoliniškės, aš Karoliniškių pilaitės apygardoje kandidatavau, tai partijos tas poskyrių lygmuo, Karoliniškėse buvo du žmonės, kur man padėjo rinkimuose, o Pilaitėje buvo nulis. Dabar Pilaitė yra didesnė dalis tos apygardos Pilaitės Karoliniškių. Tai iš esmės vietinių žmonių buvo maždaug du. Maždaug. Tai, nes žmonės, kai kurie labai užimti ir ten konfliktų visokių gali būti, kad jie negali tau padėti, nors ir norėtų, bet maždaug yra pora aktyvių žmonių. Tai yra akivaizdus tai, narių trūkumas, taip suprasti reikia. Tai ne trūkumas, o nebuvimas, apskritai nebuvimas. Bent jau Vilniaus, bent jau mano toksai yra, tavarime, jų gal ten yra, bet jie ten nieko, jeigu jie neprisideda prie rinkimų, tai aš nelabai žinau, ką jie ten dar daro. Aš nematau, kad jie kažkaip tai reikštųsi viešojo erdvėje, ar būtų ekspertai, ar dar ką nors, būtent kalbant apie tuos Karoliniškių pilaitės žmonės. Galbūt yra, kur aš nežinau, kad jie iš Karoliniškių pilaitės. Bet iš esmės vietinės ten kažkokios struktūros nėra. O finansai, tai irgi dar vienas klausimas, kur aš manau, čia vėlgi ne man, aš nieko nežinau, niekada nemačiau jokių ten finansinių ataskaitų ar ko nors. Bet jeigu partija yra, ką aš girdėjau, kad jinai yra prisiskolinusi tiek, kiek jinai gali pasiskolinti. Ten, kas yra galima užstatyti, yra užstatyta. Ir aš girdžiu, kad visos Lietuvos partijos taip veikia, nes nori laimėti rinkimus, tai išleidžia, kiek gali išleisti. Bet jeigu ta partija traukiasi, tai vėlgi čia mano verslo privataus sektoriaus analogija bus. Jeigu tu esi didelis verslas, kuris traukiasi, ir kuris yra prisėmęs įsipareigojimų, manant, kad tu nesitrauksi, o išliksi toks pats arba auksi, tai tu būsi prisėmęs per daug įsipareigojimų. Man bus labai įdomu dabar, kai perskaičiuos tas dotacijas pagal surinktus balsus, ar bus iš ko jiems vykdyti savo įsipareigojimus. Tai vėl, čia kalbamės iš meilės naujiems atnaujintojams, tai pakalbėjome apie kas toje partijoje yra, apie prekės ženklą, bet prisiminkite, kad rinkimus laimėti reikia pinigų. Ir vėlgi jūs pradėsite ne nuo nulio, o jūs pradėsite nuo didelio minuso, nes neaišku, ta prasme, galbūt aš neteisybę sakau ir tegul mane ten pataiso, bet kiek aš supratau, aš tai nei cento negavau iš partijos, nes tų pinigų paprasčiausiai ten nebuvo. Bet gal jūs negavot, kadangi buvot nepartinis kandidatas, nes aš vat epizode, kur kalbėjausi su partijos pirmininku, jisai kaip ir pateikė teiginį, kad visiems buvo paremta pagal galimybės toks. Labai geras pavadinimas, tai gal iš tikrųjų kiti gavo ten po 100 eurų rinkiminiai agitacijai. Klausimas, ar čia yra adekvačios lėšos, čia jau kitas klausimas. Tai aš žinau, pirmasis variantas finansavimo buvo ne toks, kad nepartiniai negaus jokių lėšų. Tai aš žinau, kad tas turbūt pasikeitė, Paluckas žino daugiau už mane, bet pradinis variantas nebuvo, kad nepartiniai negaus partijos lėšų. Tai aš tą žinau ir galiu pasakyti. Dabar, ar finansavimas buvo adekvatus? Ne, nebuvo adekvatus. Mano mėgstamiausias dabar LSDP narys, Seimo, būsimojo Seimo narys, Tomas Bičiūnas iš Kėdainių. Mokytojas, geografijos mokytojas, su jauna šeima, pirmam turui iš partijos gavo 300 eurų. Ir pats ten nežinau, nes viskas yra vieša, nueikit, pažiūrėkit, kiek aš kam išleidau ir panašiai, viskas vieša VRK puslapyje. Gavo 300 eurų iš partijos ir išleido, neatsimenu, ten kažkur tai 500 savo. Tai įsivaizduokit laimėti. Ir laimėjo, antram turė jis laimėjo. Su 800 eurų biudžetu. Taip. Wow. Kai žmonės sako, tai Paluckas Žirmūnuose, jei teisingai prisimenu, išleido 30 tūkstančių eurų ir nelaimėjo. O tada Tomas Bičiūnas
su 300 iš partijų, iš partijos. Tai 1% to, ar, nežinau, aritmetika nėra. Nu, bet apylinkė gal labai skirtinga, gal čia yra niuansas. Na, Kėdainiai tai juk yra darbo partijos lopšys. Tai aš nežinau, ar Žirmūnai yra konservatorių lopšys, ten ir Andriukaitis laimėdavo, aš nežinau. Bet aš tik sakau, yra žmonių, kurie laimėjo visiškai be nieko, 300 eurų. Tai čia net lankstinuko neatsispausdinsi už tiek. Nu, čia tikrai įdomu. Tai vat, pats minėjot, kad prieš rinkiminiuose važinėjimuose po Lietuvą buvot pristatomas kaip finansų ministras. Aš aišku, kiek jūs žinau, jums labiau patinka ekonomikos ir inovacijų ministerija. Bet kas čia nutiko, kad šitągi nuo finansų ministro pažado iki žodžiu, iki nepakėlimo sąraše, tai ar čia galim taip kažkaip rezumuoti apie finansus, kad visgi, kaip pats minėjot, yra besitraukianti struktūra, yra įsikibę kraujasiurbiai mašalai į tos finansus ir taip viskas vyksta. Ir iš tikrųjų, atsakėt, yra pašti pareigojimai, tai gal išparduos nekilnojamą turtą, kurį turi, gal taip atsiskaitys su kreditoriais. Vėlgi, aš tokių jokių negatyvių terminų nenaudočiau kaip tamsta, tikrai mes šitą darome iš meilės, tai aš dėl finansinių dalykų aš vėl pasakysiu, aš nieko nežinau, nieko dar jokios ataskaitos nesumatęs, aš tik žinau, kad pinigų trūko kampanijos metu. Tai galbūt jų ten yra ir galbūt aš čia visiškai nusišneku, bet aš buvau kandidatas. Ir aš mačiau kitus kandidatus, kurie tikrai buvo ir partiniai, ir paskui netgi laimėjo, kur tų pinigų trūko. Tai o dėl strategijos, aš manau, tai čia partijos pirmininkas pasirinko strategiją. Vėlgi grįžtant į mūsų pokalbio pradžią, ar rodyti naujus veidus, ar rodyti... rodyti labiau, kaip čia lietuviškai bus, su daugiau patirties veidus. Taip galbūt buvo pasirinkta rodyti veidus su daugiau patirties. Ir jeigu jis ten renkasi šešėlinę vyriausybę, tai lygiai taip, kaip Ingrida Šimonytė gali pasirinkti, ką nori į savo vyriausybę, taip Paluckas gali pasirinkti, ką nori į savo šešėlinę vyriausybę, visiškai ne man spręsti, ar jisai gerai renkasi, ar negerai renkasi, aš tik tai galiu pasakyti, ką aš mačiau ir kokius rezultatus tai davė partija į rinkimuose. Tai dabar tada gal pakalbėkime apie tą ateitį. Vat pats užsiminėt pokalbio eigoj, kad tikėtina, kad neperžengs 5% barjero. Čia aišku, daugumos socialdemokratų, kurie matys šitą įrašą, pas jūs išgirdė tokią prognozę. Bet vat, koks tas labiausiai tikėtinas scenarijus? Ar galima gal jį palyginti su to, kas vyksta kitose socialdemokratinėse partijose Europoje? Kokia tai ateitis Lietuvoje? Gal mes Lietuva būsim be socialdemokratų? Dėl 5% tai aš nesu vienintelis žmogus, kuris tai yra pasakęs. Aš nesakau, kad tai yra mano kažkoks tai mokslinis projekcija kažkokia tai, bet tokia nuojauta daugiau, aš ten 1,5 metų išbuvau, pamačiau, kas atsitiko, matau, kur link viskas juda. Aš Gintautą Mažeikį berods esu skaitęs, kuris sakė, kad irgi rizika yra, kad neperlips 5%. Ir aš matau žmonės partijos viduje, kurie irgi panašiai pasako. Tai aš nesakau, kad aš kažkaip galiu nuspėti, kad tai įvyks, aš tik sakau, mano manimu, iš to, ką aš mačiau, man atrodo, tai yra ganėtinai tikėtinas scenarius. O partijos ateitis, tai partijos ateitis, man atrodo, kokias galimybės matau. Tai viena yra, kad išlieka Paluckas, nes, vėlgi, kaip jau aptarėm, nėra kam kitam būti partijos pirmininku. Ir tai yra todėl, kad nenorėta, kad būtų kas nors kitas, bet labiausiai man atrodo tikėtina, kad jis išlieka pirmininku ir tai, kas dabar ten yra, tai tas ir tęsis.
Ir man atrodo, tas nebuvimas ekspertų viduje partijos ir negalėjimas iškomunikuoti kažkokios tai naujos darbotvarkės, o daugiau reagavimas į tai, kas vyksta viešojo erdvėje, man atrodo, tas irgi tęsis. Tai man atrodo, tai yra labiausiai tikėtinas variantas. Ir galbūt su tokiu prieskoniu korbinizmo, man atrodo, daugiau gali būti to įsiklausyta į Gintauto Mažeikio ir kitų kritiką ir tokio radikalėjimo. Ar tai, ypač, man atrodo, ekonominiai srity, kad jeigu mano įsivaizdavimas Lietuvos socialdemokratijos būtų daugiau toks švediškas modelis, kur yra verslui draugiška socialdemokratija, bet supranta, kad be stipraus viešojo sektoriaus valstybė nebus turtinga, nes valstybės turtas yra žmonių, žmogiškieji ištekliai, smegenys, išsilavinimas ir tai kainuoja. Lietuvoje tai kainuoja viešuosius pinigus ir panašiai, bet kad tas toks turtėjimo naratyvas ir žiūrėkime, kaip veikia vakarų visuomenės ir nieko čia neišradinėkime, tai man atrodo, kad galimai bus toks radikalėjimas ir kalbama apie kažkokias ten, nežinau, kairiasias ekonomikas ir aš apie jas nelabai ką žinau ir todėl neprognozuosiu. Tai yra viena kryptis. Antra kryptis yra daugiau tokia, kad ta senbuviai pasako, žiūrėkit, šitas neveikia. Ir pavyzdžiui, sakys, va, jūs čia labai remiate LGBT bendruomenę, žiūrėkit, įsirašėt į savo programą ir žiūrėkit, kaip jums dabar nepasisekė, jūs praradot regionus. Ne? Ir Lietuvoje nebus, kad būtų daromos kažkokios apklausos ir analizuojami duomenys ir panašiai. Bus tokios hipotezės ir su jomis bus, man atrodo, mušamasi. Tai man atrodo, viena iš tų krypčių galimai yra tokia, grįžkime prie to brazauskinio šaltinio mūsų partijos ir būkime tokie brazauskai daugiau. Ir man atrodo, yra trečia labai labai rimta galimybė. Nes jeigu jūs pažiūrėtumėt, kas ten labiausiai reiškėsi rinkimų naktį ir po pirmo turo ir po antro turo, tai iš Europos Sąjungos ten eurokomisaro posto yra sugrįžęs Andriukaitis. Ir Andriukaičio instinktas, man atrodo, ir jisai tai yra sakęs, kad jisai grįžta, kad vienytų kairiasias jėgas. Ir aš manau, kad Andriukaičiui, jeigu jam ekskomunistai buvo kairiosios jėgos, su kuriais jis norėjo vienytis, tai Skvernelis ir Karbauskis, ta oligarchinė kabutėse kairioji, ar dar kita, ta liberali oligarchinė kabutėse kairioji Uspaskichinė, man atrodo, jam tie yra ganėtinai gardūs kasniai. Ir jeigu jo toks modus operandi yra, kad jis išsilaiko, kad partija išsilaiko kažkur tai prisičiulpdama prie kažko kito, kaip jau jisai padarė su LDDP, tai man atrodo, ganėtinai yra tikėtinas variantas, kad bus tai. Ir nežinau, ten aš nesuprantu visų ten partijos vidinių mechanizmų ir organų ir prezidiumų ir tarybų ir suvažiavimų ir panašiai, aš nežinau, kaip tai galėtų atsiskleisti, bet man atrodo yra tokie tikėtini. Stagnacija su Palucku, galbūt radikalėjimas, arba andriukaitiškas toksai prisišliejimas prie vienos ar daugiau iš tų oligarchinių partijų, nes jam atrodo, kad jos yra kairiosios ir jisai galbūt su jomis norėjo eiti į koaliciją turbūt, bet kai tai neišdegė, tai dabar galbūt su jomis norės jungtis. Tai gal pačiai pabaigai reikia pabaigti biškį komiškai, nes čia vis tiek pakankamai rimta tema. Dėl Andriukaičio ir jo gebėjimo socdemus jau antrą kartą parduoti potencialiai, tai čia matyt variantas, jeigu žiūrint į precedentą. Bet vat aš norėjau pagrįžti prie Karbauskio. Gal pagrindinė problema buvo jisai socialdemokratų rinkimų rezultatui, nes iki pat rinkimų ir buvo skleidžiamos labai, tos dvi žinutės, kurios buvo paskleistos rinkimų metu, jos labai diametraliai priešingos. Pradžioje buvo kalbama, kad, žodžiu, socdemo jau susitarė su Tėvynės sąjunga ir neva jūs balsuojat už Šimonytę, jeigu balsuojat už socdemus.
O po to, po pirmo turo, jisai vėlgi užbėgdamas už akių, žodžiu, jau, dar netgi ne po pirmo, man atrodo, prieš pat pirmo pabaigą, žodžiu, jau jis kalbėjo apie paramą, žodžiu, tai viena vertus kaltinama, kita vertus parama išreiškiama. Galbūt rinkėjas išsigando čia kažko tai, gal duobkasys buvo ne partijos viduje, o šalia iš tų potencialių kolegų. Tai aš manau, iš rezultatų yra akivaizdu, kad LSDP buvo apvalgyta kitų partijų, tame tarpe ir Karbauskio partijos. Aš manau, kad ir Darbo partija savo pasiėmė, ir Laisvės partija pasiėmė savo, nes jie norėjo jaunimo ir norėjo tų žmogaus teisių ir turbūt nemažą dalį potencialiai kairiojo elektorato suvalgė Laisvės partija, Darbo partija savo suvalgė ir panašiai. Tai dabar kiek čia vėlgi būtų spekuliavimas, o ne duomenys, aš neturiu duomenų, čia reikės Jastramskio ar dar kažko laukti ir tikėtis, kad tokių duomenų bus. Pamatyti, o kiek ten Karbauskio kalbėjimas turėjo įtakos. Bet man kas buvo akivaizdu per šiuos rinkimus, tai kad politinė erdvė buvo pasidalinusi į dvi stovyklas. Buvo valstiečiai žalieji ir buvo konservatoriai. Ir jeigu pažiūrėtume į rinkimų rezultatus, tai konservatoriai yra pirmoje vietoje ten su 50 mandatų arba Seimo narių. O valstiečiai žalieji, jeigu neklystų, su 32 ir tada antras lygis toksai partijų, tai ten socdemai su liberalų sąjūdžiu po 13, jeigu teisingai prisimenu. Tai Lietuvos politinėje erdvėje yra tos dvi pagrindinės partijos - valstiečiai žalieji ir konservatoriai. Tai nėra konservatoriai ir socialdemokratai, kaip kažkada gal būdavo. Tai Karbauskio įtaka yra tai, kad jisai efektyviau, jeigu tai yra kairysis rinkėjas, aš nežinau, koks ten rinkėjas, vėlgi reikia tam tyrimų ir rimtų politologų Lietuvoje. Aš nežinau, ar jisai pasiėmė kairįjį rinkėją, bet jeigu jis pasiėmė kairįjį rinkėją, tai tada jis tai padarė daug efektyviau negu Paluckas ir socialdemokratų partija. Tai yra akivaizdu. Švytuoklė, jeigu buvo prieš rinkimus, galbūt kas mane, aš turbūt maniau, kad galbūt yra trys pagrindinės partijos - LSDP, valstiečiai žalieji ir konservatoriai, ir tarp kurių trijų ta švytuoklė turi švytuoti. Ir galbūt buvo manoma, aš galbūt maniau, kad švytuoklė švytuos labiau tarp valstiečių žaliųjų ir socialdemokratų ir mažiau tarp valstiečių žaliųjų ir konservatorių. Bet pasirodo, jinai švytuoja tarp konservatorių ir Karbauskio. Bet man atrodo, dar vienas dalykas yra, vėlgi, kalbame iš meilės naujiems atnaujintojams ir ką jie turėtų mąstyti. Tai aš nenorėčiau užsirakinti tam, kaip pradėjom, man atrodo, pradžioj šito pokalbio. Socialdemokratija tai nebūtinai LSDP. Ir tada reikia klausti, tai o kur dar ta socialdemokratija gali būti, aš nežinau, net socialdemokratija galbūt net tas žodis, bet kairė kažkokio tipo kairė, ne kur jinai galėtų būti. Ir jinai galbūt bus kažkur naujoje partijoje. Galbūt jinai bus žaliojoje partijoje, ne valstiečiai žalieji, bet yra žalieji. Ten, manau, dėl ekonominių dalykų jinai yra labiau dešinė negu kairė, bet galbūt jie keisis ir galbūt jie stiprės. Pavyzdžiui, jeigu aš būčiau jaunas žmogus Lietuvoje ir kairiųjų pažiūrų, kuriam rūpi klimato kaita, pavyzdžiui, tai aš tikrai pamastyčiau, ar man negeriau savo entuziazmą ir jėgas nešti į tą žaliųjų partiją negu į socialdemokratų partiją. Bet Vaidai, Ir dar aš tave pertrauksiu. Tu pats matei, kas pateko iš Žaliųjų partijos į Seimą. Ta prasme, Algirdas tai yra Butkevičius. komedija. Ta prasme, tu siūlai naujiems žmonėms jungtis prie partijos, kuri prastūmė vieną žmogų, kuris, nu,
yra tos pačios socdemų nomenklatūros, dar asme, kuri nenuėjo su bebrais, kažkoks atsinaujinęs veidas, kuris dabar jau žalias, žodžiu, ir kalba, kad galbūt netgi galėtų bendrauti su valdančiaja dauguma. Tai koks jis socialdemokratas? Asme, čia komedija, biškiai. Ne, aš tai sutinku. 100% sutinku, aš jai teisingai prisimenu, bet Kevičius netgi galbūt eis prie liberalų frakcijos jungtis ar dar kažką panašaus ir turbūt teisingai darys. Bet čia reikia galvoti plačiau, man atrodo, yra 4 metai iki kitų Seimo rinkimų. Ir dar labai daug kas keisis. Niekas nebūtų manęs, kad bus kažkoks COVID-as ar dar kas nors. Tai gali įvykti visokiausių dalykų. Ir laiko yra ar naujai partijai, ar kitai partijai sustiprėti, nes kodėl aš tai visą sakau, nes iš mano patirties aš tikrai nesilažinčiau, kad LSDP sustiprės. Aš tarp kitko tave pertraukiau, tu minėjai dar kažkokią partiją kaip variantą atsvarą, pradėjom nuo žaliųjų, kas dar čia iš tų partijų tavo atrodo galėtų būti kairiosios ideologijos variantas? Tai vėlgi, aš nežinau, ar aš čia juokauju ar nejuokauju, bet paskaitau Gabrieliaus Landsbergio straipsnį, ten prieš 1,5 metų berods buvo apie žmonių partiją ir kas yra svarbu žmonių partijai. Arba paklausau Ingridos Šimonytės ir kartais galvoju, kad galbūt ten irgi yra ne socialdemokratinė kairė, bet krikščioniška demokratinė kairė, bet vokiškų supratimų. Ta prasme, Lietuvoje ta kultūrinė pusė būtų vadinama liberali, bet man atrodo vakaruose, tai jeigu būtų Lietuvoje vokiška krikščionių demokratų partija, tai man atrodo, jinai būtų mūsų politinėje padangėje ganėtinai kairioji, nu, centro kairė, ypač ekonominė prasme. Ir, nu, ta prasme, stiprios valstybės, stipraus viešojo sektoriaus prasme. Ir galbūt ten irgi yra vietos kairiesiems pagalvoti, ar nes esminis, kame dabar, kai šitas visas cirkas yra pasibaigęs ir mes matome, kaip lipdosi koalicija. Ta prasme, o su kuo tada reikėtų, jeigu socialdemokratai kažkaip tai atgimtų ir ne 13 turėtų Seimo narių, o sakykime, 2 geriau pasirodytų ir turėtų 26. Tai vėlgi pusę to daugmaž, ką šiandien turi Tėvynė sąjunga. Kaip, su kuo tada jie eitų į valdančiąją koaliciją? Tai, Vaidai, aš tavo nuomonę žinau, tu sakytum, kad jie... Ne, aš neturiu, čia ne apie mano nuomonę, aš tik sakau, tai, o tai kaip jūs gerbiami socialdemokratų nauji atnaujintojai, kaip jums atrodo ta politika virs kūnų, ta jūsų programinės nuostatos? Nes, man atrodo, jeigu pasiklausau, kaip dabar sudarinėjama valdančioji koalicija, tai Armonaitė, taip, Laisvės partija labai puikiai pasirodė, aš labai džiaugiuosi, kad taip gerai paėjo ta kultūrinė dalis, žmogaus teisų dalis, bet jinai dabar trenkėsi šiek tiek į sieną su būtent ta dalim savo programos, kurio aš suprantu, jai yra labai labai svarbi dalis. Bet ji tam neturi visos visuomenės ar visuomenės daugumos palaikymo. Ir todėl netgi toje potencialioje koalicijoje jai sunku gauti kažkokiu tai užtikrinimu, kad ta dalis bus paversta kūnu, kad bus, pavyzdžiui, įteisintos vienalytės partnerystės. Man atrodo, jai tai bus sunku, nes jeigu tu esi, kad ir laimėjęs rinkimus, bet esi maža partija, tai politika vis tiek yra koalicinė politika su stipresniu kažkokiu partneriu ar Monaitės atveju, tai yra Tėvynės sąjunga. Ir ten reikia rasti sprendimų. Tai tada klausimas naujiems ateinantiems socialdemokratams, o tai ką jūs planuojate daryti? Ta prasme, kaip jūs tą savo politiką įgyvendinsite? Nes jeigu vėl bus darbo partija ir Karbauskiniai, oligarchai ir Uspaskichiniai,
Tai ar jūs visgi eisit su jais į koaliciją? Nes, man atrodo, buvo toks nušvitimo momentas po pirmo turo, kai Paluckas pareiškė, kad jisai rems valstiečių žaliųjų kandidatus antrame ture. Ir tada daug žmonių, kur už mane balsavo, pasipiktino baisiausiai. Tai kokie čia yra kairieji, kaip taip galima, mes balsavome už socialdemokratinės vertybės, o čia eina Paluckas pas oligarchą. Ne? Tai, o tai kaip kitaip? Va čia, man atrodo, yra įdomesnis klausimas. Jeigu, nes man nepartinė politika yra įdomiausias dalykas, o kad sustiprintume Lietuvos valstybę. Ir aš nežinau, ar mano hipotezė buvo, kad tai reikia daryti su socialdemokratų partija, ten laimėti kažkaip tai rinkimus ir tada susilipdys kažkaip tai palanki tam koalicija. Ir man atrodo, vienas iš dalykų, kuriuos aš suvokiau, tai kad nežinau, kokia koalicija gali susilipdyti, kad ten tie naujieji kažkokie tai gerieji socialdemokratai nebūtų Armonaitės pozicijoje. Kad jeigu tu norėsi daryti mokestinės politikos pakeitimus, bet tu būsi antras smuikas po Karbauskio, tai kaip tu tą padarysi? Tai va čia aš šito apskritai neturiu jokių net pasiūlymų, kaip šitą problemą spręsti, bet aš manau, kad apie ją tikrai reikia pagalvoti, nes kitaip netgi laimėjus bus pralaimėta. Aš nesakau, kad Armonaitė nepasieks to, ką nori pasiekti kultūrinėje dalyje valdančiojo koalicijoje, aš nieko apie tai nežinau, bet galimai jinai gali strikti, lygiai taip pat gali tobulesnė socialdemokratų partija strikti 2024 metais netgi laimėjus, kažkuria prasme laimėjus. Tai, kaip suprantu, pradžiai pabaigai tada palinkėsim būsimiem atsinaujinusiem socialdemokratam rasti kalbą su būsimais koalicijos partneriais Tėvynės sąjungoje, taip, jeigu gerai suprantu. Aš nežinau, tai galimai yra vienas iš variantų, aš nežinau, bet aš noriu girdėti apie kitus variantus, ta prasme, nes esmė, dabar ačiū Dievui, lyg tai neliko Lietuvos ten Lenkų rinkiminės akcijos, kuri buvo, man atrodo, ganėtinai atvirai prokremliška. Nu, bent jau kai kurie tai, jos nariai, tai tikrai. Taip, ir pavyzdžiui, mano košmaro scenarijus būtų buvęs, ta prasme, jei būtų aš ją vadinau sašlavų koalicija. Mano košmaro scenarijus buvo sašlavų koalicija. Kad praeina Paluckas ten su tai savo 13, ten valstiečiai su savo 32, ir darbo partija, plus dar Lietuvos Lenkų rinkimų akcija. Ir tada, jeigu tas visas sašlavas pavadintume kairiaisiais ir sudarytume koaliciją, tai man atrodo, tai būtų košmarinis scenarijus. Nes būtų tikrai abejotinos kokybės ir abejotino lojalumo Lietuvos valstybei veikėjų toje koalicijoje. Tai aš dabar labai džiaugiuosi, kad sašlavų koalicija neįvyko. O kokia galėtų būti koalicija, tai aš nežinau, bet apie tai naujieji atnaujintojai tikrai turėtų pagalvoti. Ir man atrodo, nes buvo daug stringama tas Palucko kalbėjimas, su kuo jis eis į koaliciją, su kuo neis. Man atrodo, ten atvirų tekstų niekada nebuvo pasakyta, aš suprantu. Tas dvilypiškumas norėta išlaikyti tokią strateginį neapibrėžtumą, kad neatbaidytum nei tų, nei tų. Bet tas klausimas yra aktualus. Jo, tai manau, čia puiki vieta ir, kaip sakoma, pabaigti šitą skausmingą procedūrą, nes jeigu mes dar pasipradėsime apie dviveidiškumą, tai jo ten matyti yra visose partijose ir ten nesugebėjimas apsibrėžti, kas yra priimtini partneriai, kas nepriimtini, tai stebina ne tik socialdemokratuose, bet jo, apie juos šiandien pašnekėjom.
Tai Vaidai, didelis dėkui už nuomonę, vis tiek, kaip ten bebūtų, nors sakoma, kad nesi socialdemokratų partijos narys, buvai arti jos per rinkiminį procesą ir kažkokį vaizdą, kurio tikrai nesimatė man kaip rinkėjui arba daugumai klausytojų, kurie greičiausiai irgi yra rinkėjai arba didžioji dalis jų nesocialdemokratų nariai, tikrai yra įdomu išgirsti tas peripetijas, tą virtuvę ir palietėm aišku ir tokių fundamentalesnių temų apie ideologiją, apie raidą ir kitus dalykus. Tai dėkui dar kartą ir tikiuosi ne paskutinį. Apie LSDP tikiuosi paskutinį, o šiaip tikiuosi ne, bet esmė, čia klausimas, ar tai yra kažkaip tai naudinga ateinančiai kartai, nes aš, ta prasme, geriau šito būčiau kalbėjimo nedaręs, matyt, sau pačiam būtų geriau man, jeigu to būčiau nedaręs, bet aš tai darau vėlgi iš norėjimo padėti, suprasti, kas tai yra per dalykas, aš ten prabuvau 1,5 metų ir aš vienas iš tikslų yra, kad nedarykite žmonės kvailų klaidų. Nesakau, kad aš ten labai daug jų kvailų pridariau, bet pridariau ir jūs bent jau mano klaidų nedarykite. Tai labai ačiū, jeigu kas nors ištempė iki pat šito pokalbio pabaigos. Tai dėkui tada visiems, kurie žiūrėjot, kurie ištempėt, kaip sako Vaidas, ir dėkui visiems, kurie followinat, subscribinat, kurie remiat, kurie dar nedarot šito, prisidėkit ir mes kartu, manau, patobulėsim dar truputėlį. Tai ką, iki!